Gerą pirmadienio vakarą visiems krepšinio aistruoliams. Sveiki gyvi, ačiū, kad esate kartu. Štai ir sulaukėme naujojo BetSafe LKL pirmenybių sezono starto klubui. Na ir pirmoji ataka Pasvalio komandos. Watsonas numeris vienas, Brandonas Stabas 5, Josephas Bakeris 12, Dante Johnsonas 25 numeris Italijoje ir ten rodė solidžią statistiką. Puikiai iki galo Tabas maudo. Parhemas plačiai, Margeris iš toli. Pirmieji Normanto taškai. 7 kamuolis. Leikys laisvas. Pataiko dar kartą. Sakryžo Veličko lieka Hornsby trim gynėjais. Dabar žaidžia Rytas puikiai iki galo atliktas derinys. Vienas prieš vieną, ūgio pranašumas. Gebėjimas žaisti nugarą į krepšį, fiziškumas, varžovo pražanga. Nėra pražangos, vėl 5 prieš 4, vėl kontratakoje Rytas ir vėl Uleckas. Atsipalaidavimo požymiai, pataisytas tas toks variantas, išplėsta gynyba. Normantas visiškai laisvas pro šalį Tabas. Kontratakoje pieno žvaigždės, Watsonas. Ir Orlauskas užbaigė ataką dėjimu iš viršaus. Vadinasi išėjęs tepautą, grįžta atgal. Čia iš toli pro šalį meta Uleckas. Dar vienas nuimtas kamuolys, Velička. Trečiuoju bandymu. Dar kartą aštriai Veličko ir dar kartą su pražanga. Pataiko Arnas Velička, grįžtų prie. Orlauskas, vargais negalais pavyksta pasimt kamuolį. 3 prieš 2 Orlauskas, Johnsonas. Irgi gražu. Ir Masiulis ir ir Brandonas Sabas. 3 ryškiausiai išreikšti lyderiai. Vieno žvaigždžių komandos penketuke. 2+1. Taip pat Bakeris, išreikštas metikas. Iki galo Bakeris. Šalį iš pokrepšio. Įsaugo kamuolį Bakeris. Johnsonas. Išsiraito vis dėlto baudos aikštelė. Plačiai Gorhamas laisvas. Pataiko iš tolimo nuotolio. Balskas atė, imitavo prabėgimą palį galinę liniją ir čia Jarumbalsko klaida. Čia į kitą pusę kamuolį. Nuo to priklauso atakos tesinys. Atė, dar vienas blokas. Vartis atė. Sancija pagal sprendimų priėmimą. O dabar jau ir pagal pataikymą. Kaulas. Vykeris Arlauskas. Paliktas laisvas po varžovų lentą, antrasis varžovų. Sidarevičius. Blokuojamas Adomo metimas, Jarumbalskas. O čia yra viskas. BetSafe LKL pirmenybių debiutas Vilniaus rytui neprisvilo 106-90.